Mintis kaip ir visas gyvenimas. Iš pliusų ir minusų susideda po varžybų. Buvo tikrai tokių gražių momentų, arba nustebino kai kurie žaidėjai. Buvo blogų atkarpų. Aš sakiau vyram, čia jūs neturit pergyventi, jūs norit parodyti tą geresnį žaidimą, bet viskas savaime taip nesigauna. Ir jeigu jūs nors kurį laiką parodot arba padarot kažkurį tai gerą darbą, tai jau yra žingsnis į priekį, taip kad džiaukitės, ką padarot gerai. Ir, pavyzdžiui, naujas žaidėjas atėjęs, jis čia dabar pergyvena, jis klausė manęs, čia nereikia pergyventi, čia reikia dirbti ir aš daugumą žaidėjų esu patenkintas. Aišku, sakau, ne visuomai, iš tokių dalelių. Geras dalykas, kad pradėjom varžybas agresyviai gynyboje, tai patiko. Kas vėliau nepatiko, tai koncentracijos nelaikymas, būtent gynyboje. Darėme klaidų, gavo lengvų metimų Šiauliai, o antroji pusė tai visiškai nepaaiškinami dalykai, kur aš net nesuskaičiuoju, kiek kartų buvo pramesta iš pokrepšio. Nu, tai čia atsakymo nieks neras, tikrai. Ir antroji pusė leidom atsikovoti jiems kamuolių, labai svarbu, tai kažkurioje vietoje nesukovojom. Smagu, kad vis gale atsilaikėm, apsigynėm ir pasiekėm pergalę. Kodėl pradėjo strikti puolimas ketvirtam kėliniui? Tiesiog sustojo vaikščioti kamuoliais puolime. Buvo momentas, kada išsikeitė, pradėjom statiškai žaisti. Per ilgai ieškojom to mismečiaus, tiesiog reikėjo greičiau judinti kamuolį.